palinkėtum, ką patartum ateityje dalyvaujantiems idėjų grindų akademijoje? Tai palinkėčiau visiškai nieko nebijoti ir neabejoti, nes čia yra ne individualus darbas, o komanda, kuri padeda viską, kas benutiktų visada. Praeitais metais buvo lektorius iš hashtag Onesti, kartu, kad žmonėms būdamas Kaune galiu pasakyti, kad aš tą žmogų pažinojau ir papasakoti jo istoriją ir kaip, na, mes, pavyzdžiui, patys galėtume, net aš asmeniškai iš Telšių, kaip mes galėtume Telšius išpopuliarinti tokiu būdu, na, manau, tikrai yra fainas dalykas, kurį tik galėtų bet kas panaudoti. Nusiteikite dirbti, nusiteikite gerai praleisti laiką, bet tačiau nebijokite, nes žmonės visada jūs palaikys, kad ir kokiai blogoje situacijoje esate.